Šiam keštas ištarė bye-bye. Pasilikom tik vieną ratų komplektą, nu, kadangi buvo pridėtas, gal kažkur kažkada sunaudosim, ar nežinau. Tai griepsim ją, tai išsukimą. Ir po biškį, iš po šitos lentynos galima bus traukti dalykus. Black horse. Let's do this. Taigi dedame į ją tą turbiną, kad šiek tiek išlošti galios. Turbina yra nuo Sabo 9000. Mažytį, anksti užsipūs, bet aš to ir noriu, nes norisi, kad gale kuo žemiau prasidėtų. Idėja ta, kad daug neužkelt kažką tai 10 kW, tai vėlgi tos mažos turbinos užtek turėtų. Na, o čia žodžiu darom visokus modukus, kad tiktų viskas, tai ir gesnė išpilpos iš kraštų, nes tas kolektorius tokio tipo yra kažkoks pastorintom sienelėm. Ir pradedam modeliuot su interkuleriu dalykus, ieškot, kuris geriausiai tinka, kaip pritvirtint, kaip vamzdžius išvedžiot. Turiu kelis variantus ten realiai, kažkokius originalius pasilikęs, kur galbūt pritaikyčiau, tai čia grinai visas šitas projektas vyksta iš šroto. Bet tikslas, kad veiktų patikimai tvarkingai. Aušinimo žarną reikėjo biškį pamodinti, tai iš esmės toks keistas modas, kad ją reikėjo patrumpinti ir apverst kitą pusę ir viskas įsidėjo puikiai, taip interkulierų žarnos praeina puikiai. Taip pat turbinos vaizdgeitą reikėjau perkelti kitą pusę, nes suklokinom turbiną ir galas tvirtinimas ne ten, kur reikia žiūri. Panaudojom seną išmetimų vamzdį kaip įsiurbimų vamzdį. Šiek tiek ten dar porą galiukų privirinus gavosi kaip tik. Na ir šito būtent variklio 1.8 su vanusu labai dėkingas yra tepimo taškas, nereikia niekur knistis ten, tiesiog nuo vanuso tepimo štuceriukas, pukšt, netgi vieta palikta yra ir eina tiesiai į turbinėlę. Nusprendžiau čia naudot stabdžių vamzdelio ten žodžio angarus visus, už tai, kad tiesiog vietoj yra ir pigu. Na ir štai išlankstėme vamzduką tepimu. Išmetimo tarpiniai prie kolektoriaus buvo pridėta ten kinietiško gaitiška, kur geriau jos nedėt, nes ją prapučia, geriau dėt daugias sluoksnę.
kai pirkom kolektorių, kartu gavom ir downpipe, tai žodžiu, su šita turbina viskas bolton gaunasi, tai labai smagu, kad tiesiog per reikalą nereikėjo kažko gaminti. Šiek tiek reikėjo pamodinti ten tik tai kėvulę, kaip matosi, išpjauta, kad downpipe'as praeitų. Dabar, kadangi susirauto matuoklį nelabai pavyks turbą įpūst, nes realiai nematys tiek, kiek reikia oro, tai darysim vada susirauto matuoklį į map sensorių. Tokiu atveju reikės, aišku, keuliukų arba kito kompų, kadangi biudžetinis reikalas, tai bandom su keuliukų, o map sensorių naudosim, tai čia va kažkokį belę irgi turėjau mėtysi, pasižiūrėjau pinautą. Puikiai tinkamas iki 1.5 baro mato, tai tiesiog pajungsim laidus ir reikės pajungti keuliuką dar, kad galėtumėm pakoreguoti tuos voltus, nes map sensorius visai vis tiek kitaip jisai veikia ir tie voltai yra netokie, kokie reikia. Taip pat map sensoriui reikia 5 voltų, o originaliai srauto matoklį paduoda 12, tiksliau ateina į ją 12, tai pasiimam nuo TPS 5 voltus, tiesiog išsišakojam, kad turėtumėm kuo užmaitinti map sensorių. Na, o dabar su purkštukais, su originaliu purkštuku, aišku, kad neužtenka. Tai lupam ir žiūrim, ką galim pritaikyti, bet aš nieko neturėjau kažko panašaus, nes tik trumpesnius su variku. Tai priėjom, žodžiu, išvados ne pačios tragiškiausios, tiesiog dekepint. Kai dekepini, gaunasi, kad lengviau praeina kuras ir jau išpurškė ženkliai daugiau. Taip sakant, tuos pačius purkštukus pamodinus, sudėjus ir galima tur papūsti. Aišku, reikia būtinai patikrinti išpurškimo tą dugną. Jeigu tik kepinus purškia tiesią srovę, tai yra labai negerai. Keuliukas nestaliuotas, naudojam EcoMastery Tuner 2 versiją, žodžiu, senas grabas, bet realiai funkcijų daug. Aš čia pavyko susetapint, kad ryčių signalą vėlesnį paduotų, taip sakant, galim vėlinti degimą. Ir kad pamodint mapų voltažą realiai atiduodama, kad sureguliuot mišinius. Pagaminom išmetimą, su viena jungtim, viskas tvarkingai, užmetim bakelį, bet tas bakelis biškai per tylus. Driftė važiuojant gerai, kai girdisi mašiną tavo, nes tiesiog lengviau orientuotis, tai nusprendžiau kitą bakelį dėti. Na ir kaip matyti iš bakelių testo, tai turbina tikrai nesveikiausia pati ir pradėjau pelekai dūminti, kuo toliau to labiau. Tai nuvežėm restauruot, o į tą laiką, kad galėtumėm bent jau pamatom kažkiek anaposferos lėgio, tai padarėm zaglūškę, su kuria galim užkurt ir kaip atmosferiku važiuot. Bakelį nubombinom iš korolsų ir jisai puikiai tiko. N1 nelabai slopinantis garsą dalykas. Na ir reikia apsigreitinti sankabą, nes originali tikrai nelabai laikys. Iš Matvido seno setupo likus sankabą, kadangi jisai dabar su bemų dėžė, tai diskelis jam netinka. Man puikiai tinka ir puikus upgrade'as.
IRP išsukimas. Prieš vardą dar matom, kad čia normaliai kėtė man ratus ir tikrai nepadėjo neapsisukti. Ir po išsukimas lepina savo reguliavimų gausa, visaip čia galima reguliuoti ir Ackermaną, ir savame aišku ten išvertimus, suvedimus, kasterius. Nesu kažkoks tai suvedėjas, darydavau suvedimus, bet standartinius tik tai drifto, ne labai ką, tai pasigūginom tiesiog ir kažką tai darėm iš akies, tiesiog suvienodinom ir pažiūrėsim. Kurio metu turbūt nevešim padaryti ir suprantančiam, kas daro driftui suvedimą. Bet kol kas nusprendžiau pasibandyti tiesiog pats ir suprast, kas ką daro, kodėl, kaip keičiasi. Šitas išsukimas yra IRP versija 2. Tai lyginant, pavyzdžiui, su Mantvido išsukimu vietoj, kurie yra tai labiau ratai iššokę į lauką, ir ar šitaip gražu teko biškį modinti dalyką. Čia nedidelis dalykas, bet esmė, kad nežinau kaip nepastebėt. Esmė, kad šitie šarnyrai iš E36, E30, čia gal E30, jie turi kryptį, į kurią jie turi didelę eigą. Į to prasme, šitaip lankstosi jie daug, o į šonus nedaug. Ir čia yra kryptis, kaip jos reikia presuot pagal šitus bubukus išpjovimus. Žodžiu, jisai presuotas gerai, viskas ok, tik tai, kad šitas šarnyras nelabai tinka šitai aplikacijai, už tai, kad čia daug kasterį galima reguliuoti ir kemberį, ir žodžiu, čia viskas reguliuojasi, ir turi jisai į visas pusės normaliai judėti. Tai negana to, kad negalima pareguliuoti taip, nes reiškia susukus vairą į šitą pusę, laužia šarnyrą ir tiesiog, jis neatsiriamė tiesiog į šitą pasienelį, čia yra storesnė sienelė. Kaip galim matyti, čia storesnė, kad jis į šonus reiškia mažiau juda, o čia plonesnė, kad jisai daugiau juda, tiesiog originaliai tai. Tai esmė, kad mažiausių kasterių, kokių įmanoma, galima sakyti padarius, vis tiek susukus vairą į šitą pusę reiškia, vis tiek jisai nemažai tas šarnyras persikreipė, nes kasteris tiesiog įgimdytas į šitą stupicą, tai vis tiek neužtenka jo eigos į šoną ir jisai laužiasi. Tai ką aš padariau, tiesiog kaimišką modą, kuris veiks puikiai čia. Su dremeliu išdremelinau tą kraštą, kad būtų tas pats kaip į priekį. Ir reiškia, jisai dabar juda lygiai taip pat ir į tą šoną. Vieną šoną nereikia ten tiek eigos, nes ten bet kokiu atveju tiek neišsivers, o į šitą šoną reikia. Ir žodžiu, esmė, kad parinktas yra netinkamas šarnyras. Nežinau, kaip čia buvo taip neatsižvelgta. Bet va toks feilas. Tai žodžiu, gerai, kad aš čia ant vietos dar sutvarkiau jį ir nereikėjo čia knistis ir žodžiu inžinieriaus smegenis įjungti. Nes tai įtakoja šarnyro gyvenimą. Ir aplamai visą važiuoklą laužo ir to prasme tempia vairą ten, kad neleidžia susisuk normaliai iki galo už tai, kad visiuk laužė. Bet dabar viskas ok, tai aną pusę irgi lygiai taip pat pamodinsim. Išgremšim. Tiesiog buvo šita pusė tokia kaip ir aną. Va, kaip atrodo, nemodintas tas šarnyras. Ir kokia problema yra. Jeigu sukam vairą į šitą pusę, matom, neduoda daugiau sukti. O neduoda daugiau sukti, tai būtent tas šarnyras, nes ten atsiriame į tą vietukę. Nu, reiškia į kraštą.
Ir po visos dienos darbo, šiaip netaip sumetėm tą išsukimą. Čia, nu, principė, nieks čia ne šiaip netaip, viskas susidėjo čia sklandžiai, tik tai, kad tie nustatymai. Esmė, kad tos šakutės nėra labai identiškai pagamintos, viena biški ten, kita ten. Ir iš pradžių tiesiog susikau vienodai tos reguliavimo varžtus. Ir paskui, kai pamatavau, tai žiūriu, kad čia grybas gaunasi. Tai reikėjo išsimatuoti strižainės visokias, kad tos šakės būtų, nu, žodžiu, vienodi kasteriai, nes ten buvo stipriai skyrėsi. Tai, žodžiu, šiaip netaip išgaudžiau. Ir žiūrint pagal ten tos sriegius, kiek reguliuojasi, ten susisuka, tai atrodo, kad būtų negerai, bet iš tikrųjų viskas dabar ledas. Kaip matom, biškį išnešimas ratų yra ir automatiškai reikia galą irgi išnešti daugiau, nes čia pornuškiai dabar turėtų būti smagus projektas ir labai smagiai turėtų važiuotis. Nes iš sukimo tai nesikeikus dachuje. Ir jo, taip pat šitų ratukų jau neuždėsim. Nu, galima uždėti, bet nesusisuka ratai normaliai ten vidus kabinasi. Tai šitas nuo 30 visai tinkamas išnešimas. Plotis nėra čia kažkoks kosminis didelis, bet irgi pakankamas. Kadangi šakis ilgesnės ir gaunasi amortiko svertas didesnis, tas pats kaip sunkesnį mašiną, tai reikėjo būtinai daryti spacerius, nes nu tiesiog nukrito mašiną žemiau negu buvo prieš tai, o ne prieš tai buvo žemai ir maks sukelta, nes įtampos spyruoklis buvo sulūžę, aš jas išmečiau ir žodžiu. Tai padarėm spacerius, stabdžių žurnelės originalios, aišku, per trumpos, tai dedam nuo avensiuko, puikiai tinka. Jeigu iš vidaus ratų išskutinėta smala yra su padanga, tai jau skaitau, kad dropas yra pakankamas. Gal pagaliau mūsų restauruotą kartridžą, na ir palinkėkim jam ilgų gyvenimų. Sumetam, aišku, šaltesnės žvakės, kad apsisaugot nuo detonacijų. Faktas, kad nebus apsieita be modų, arkų, tai tiesiog jas modinam. Ir gavom fenderius. Čia jie kažkokį tai 3.5Z modinti ant supros, bet puikiai tinkami, tai pasirodo. Na ir pravažiavus, supratom, kad tos spyruoklės senosios yra stipriai persilpnos, tu prasme, netokiai apkrovai apgalvotos. Vėlgi dėl to pačio svertų padidėjusio dėl važiuoklės šakio ilgesnių. Taip prisiminiau, kad turiu Max Speeding Rodo koilus, nuo korolos, kurių nenaudoju. Ir ten spyruoklis žymiai storesnės, tai puikiai susidėjo viskas. Ir dabar jau spyruoklį nėra susispaudus belikiek. Na bent jau geriau negu prieš tai, o paskui kažkada ateityje, jeigu viskas liuks, tai galbūt susidėsim normalius koilus. Na tai šiandien turime ketvirtadienį. O po ryt šeštadienį vyks mūsų treniruotė. Tai žodžiu, bandom čia viską susidėlioti taip, kad nebūtų labai baisu. Čia visai normaliai gaunasi. Apsimapino maždaug su turbo, viskas irgi ok. 0.6 pučia ir važiuoja. Ir manau, kad ir važiuos. Tai per rytojų planas užsidėti kitoj pusėj šitą sparniuką. Ir dar pralėkti pasižiūrėti kuro mišinius, nes dar pakėliau būstą nuo 0.3 iki 0.6. Tai reikia pasižiūrėti, kaip kuro mišiniai. Šiaip turbinytė šita užsipučia anksti, kas ir buvo tikėtasi ir ko aš ir norėjau. Aišku, tai varikliui nelabai patinka, bet kadangi pučiam 0.6, tai turėtų atlaikyti. Nes, nu, ta prasme, ką gali neatlaikyti, tai žiemuose sūkiuose, kai užpučia. Bet vėlgi, 0.6 nėra daug, tai turi tikrai laikyti ir čia didžiausia grėsmė, tai neaišku, kada keista ar nekeista galvos tarpinį.
O visa kita, tai čia žodžiu orė. 75140 čia yra blokuotų reduktorių tepalas. Na, iš esmės toksai tinkamas jiems su priedu tam skirtu. Bet aš supyliau į dėžę dėl to tirštumo ir dėl jo savybių labai, kad, reiškia, aukštom temperatūromis nelabai keičia to savo tirštumo. Tai kadangi šitos dėžės mietų linksta belekaip, kai ten uždedi turbą ypač ir droži, tai žodžiu, čia toks ultimate testas, patį pačiausią tepalą supilt, pabandyt, kiek jinai gyvens. Nes jeigu gyventų ir nežūtų, tai čia būtų tada atradimas labai. Šiaip tikėjausi, kad kol šalta sunkiai bėgė jungsis, nes ten skaičiau, kad rašo, kad tokie bairiai būna supylus žymiai tirštesnį, nes čia turėtų pilti 75-80, man atrodo. Ir čia yra gan didelis skirtumas, plus čia yra GL5, o šita greičių dėžė sukurta GL4. Ir tas, kad šitas va būtent tepalas GL4 neturi specifikacijos netgi, tai labai galimas daiktas, kad tie bėgiai nesijungtų sklandžiai, sunkiau įsigrūstų. Bet kažkaip tai sakau, nustebino, net ir šaltas tepalas būnant, nepastebėjau nieko blogo. Aišku, redlinais nejungiau bėgių ten, bet drifterelį ten įsijungi tą bėgį ir važiuoji. Tai manau, visai čia smagu aparatą susikonstruosim. Gale reiks irgi praplatinimą padaryti, čia tokį lengvą brėžinuką nupiešį, kažką tai bandėm pasiplanuot, kaip ateity, gal kažkada reiks išpūst tą arką, nes tiesiog man nepatinka tas vaizdas, dabar čia susigyvensiu, bet jeigu kažką rimčiau važiuot, ką gražiau daryt, tai reiktų galą būtinai išnešti. Tai ir tiek, žodžiu, iki susitikimo. Kas atvarys, o kas netvarys, tai kažką įmesim video. Nebaisi, ką turbūt ten prifilmuosiu, nes pats važiuosiu, bet pabandysiu.